Sports. Liepos 25 dieną Vilnius kviečia švesti artėjantį 700 metų jubiliejų nemokamame festivalyje Jaunas kaip Vilnius. Susitikime Vingio parke, kuriame suspindės pasaulinė muzikos. Liepos 25 dieną Vilnius kviečia švesti artėjantį 700 metų jubiliejų nemokamame festivalyje Jaunas kaip Vilnius. Susitikime Vingio parke, kuriame suspindės pasaulinė muzikos žvaigždė Luis Capaldi. Daugiau informacijos 700vilnius.lt.